Visi keliai veda į Romą, kai sako. Tavo čia konsolės, anažalo lapai yra stiprybė mūsų. Dvi žvakės, o viena materialinė gyvenime ir dvasinė. O čia ta saulė, aura vadinama, kančių vainikas. Viskas. O čia Holokausto atminti. Turi savo vaiką. Žydų tautybės moteris. Kančia. Dar vieną darbą pasakysiu. Miegantis karalius. Lietuvoj dar negimė karalius. Kada gims karalius, užaugs ir pradės valdyti, tada bus kažkaip tai dar geriau bus. Dar negimė. Nepriauga, kad jie karaliautų kažką tai daryti. Tai nuo rusizmo priėjom prie anglizmo. Čia už dar miegas naudžia. Tai gal yra karalius, gimęs tik miega? Gal jau kažkada buvo pakilęs, o dabar užmygo, pažadint reikia? Tai prasme, o to kyla klausimų tokių, tai gerai, tai čia užuomena ir duoda, kad karalius turi gimti. Ir vis tiek turi turėti įsilaiminę ir visą kitą. Paruošti reikia, ne tiek patuot, jisai geras, gražus, kaip Brazauskas, na gražus. Babas gražus, nu kad tai iš to grožio gyvensi. Va, viešpatė apsaugok mus nuo koronaviruso. Per tą laiką dariau, kada aš esu irga visi stipriai. Kas čia dar įdomu pasakys. Nu viskas, čia vat užuomeną daryčiau, Vilnius arka, kad būtų tokia. Geležinis vilkas, metraštininkas. Kaip įsivaizduojat, kad tokia arka galėtų stovėti didelį? Vilnius. Kur sostinė. Pavyzdžiui? Nu, nežinau, svarbu būtų ką, kur atrasim. Bet nieko panašaus nėra, netgi Vilniuje nėra net geležinio vilko dabar, kur pasižiūrėt, kad būtų išreikšti. Na, yra. Padaryta kuša bus ten, prie katedras, vilkas yra. Kažkur yra? Kušaba, nu, yra, suprant, kaip yra pėdėsalas ten, yra padaryta. Ai, Riteris tas, kai jis šitam Gedimino paminkle? Ai, tai taip, bet kad tas yra būtų iš... Nu, matai, daug kas yra daryti, kad masa nevalstybiška kažkaip, tai suprantai. Vamžys reikia statyti. Vamžiai, o Vilniaus legendos nepamatysi niekur, tik tai gali girdėti, kad yra, o kur jinai išreikšta būtų. Taigi ten didelė legenda ir apie medžioklį, ir apie pilies statybą, ir apie aukojimą. Apie aš dariau Gedimino sapną ne vieną, yra tai padaryti, einam į kitą kambarį. Mm-hmm. Tai va kryžiai kokie, matai? Kaip aukščiai kokie, drakoniški. Barbora Radvilaitė, irgi jauna myrė. O geležinis vilkas. Italas vienas atvažiavo ir paprašė padaryti legendą geležinį vilką. Aš jam gerai sako, iš kur tu žinai tą, kad pas mus tokia legenda gražiai yra, sako, žinau, man patiko. Tai aš jam padariau vieną, kitą savo pasiliko, va. Kodėl, sako, su sparnais? A kur metalas? Tai va, sako, metalas, ąžuolo lapai. A va, pilis. Aš sako, tokia legenda graži, tai atskrydo pas tave, ir dabar tau nusinčiu, bet su sparnais vilkas skrenda. Aš jį pridėjau savo, man galima daryti ką nors. Nu, čia, kada Vilnius įsikūrė, čia pamokymas kažkoks tai. Čia keramika dar viena. 100 metų prisikėlimas. O tai religiją pačią panaudoju. Kristus prisikėlė. Jo kapo nėra. Jo kapas yra pas mane ir pas tave. Ir pas visus durų žmonės yra jo kapas. Suprantu, užtat jo negalima išniekinti. Jo antie krikščionybė gudriai padaryta, labai protinga, kad negali išniekinti kapą, jo nėra. Jis pas tave. A jeigu tu blogą darai, tai tu blogas ir esi. Jokio dievo nėra pas tave. Gerus darbus daryk. Gerus darbus savo įsiamžinį. Tai man sako, čia dirbi, tai kažką, tai, kur tu dėsi tas pinigus, jo galvoji, kad čia vėl nežino, kas buvo, žinai. Tai. Viskas išeina. Bet dar va čia vainu. Va.
Gediminą kunigaikštį padariau. Man jis irgi užnervavo. Vietoj karūnas uždėjo skiauterę gaidžiai. Kodėl? Kodėl? Nu, kad jie gaidžiai ir buvo tie kunigaikščiai. Nėra čia girt per daug. Tie gyris, kad prie Juodosios jūros nuėjo, tie užkariavo tą visą, ką ten kariauja. Grubonis, jau kiekvienas, kuris pajaučia galybę ir žiūri, ar mes įpratė savus girt, kaip ir tėvai kartu savo žulikus užaugina ir įgina. Nu, vaikelis, vaikelis, o tas vaikelis vien žino, ką pridarė. Padarė, padarė, skaitosi. O čia va, kryžis, paskutinė vakarienė. 12 apaštalų. Baltijos kelias. Baltijos kelias, angelas su knyga. Aha. Kodėl knyga? Nu, knyga čia visas metrašis, kokiais metais buvo, viską, tik čia stebuklas buvo. Jau tada kokie draugiški žmonės buvo, suprant, kai buvo lengva dirbti, tik pasakoti reikia, tą viską padeda. Kad dirbti. A kiti matyko, jie padirbs, kad pavokti. Na, buvo visokį kryžimą, tai irgi su simbolika. Buvo paskutinis darbas, rūpintojėlis. Naujausias? Paskutinis darbas. Reikalas tame tėvas Stanislavas, žinai, ne? Tai būdavo, sakydavo. Padaro rūpintojėlį, sėdi pasirinęs, galvoju, kur čia išgert gauti, ar kur čia padaryt pagirios. Supranti, nėra dvasės. Mano jis girdavo. Dvasė. Aplink žiūrėsi visur visas. Vincas Virskis. Va, albumą, kur išleido. Mano kūrinys irgi taip pat. Man pasakė, pinigų neduoda. Sako, paim, kaip pas išleidus, kaip pas įgai iš manęs mirė. Aš paimu ir išleido. A, čia ir perkūnas arbas. Pats išleidot ir maketavot, sakėt? Ir, taip, sumaketuota viskas, sumodeliuota ir tik tai spalvo įdėjo dizaineriai. Nu, sako, na, a ką mes taigi čia, įdėsim? Čia reikia išmanyti maketavimus ir visus to dalykus. Nu, kad išmanyti, paim ir padaryti. Buvo fotografas kažkoks rimtas, ar ne? Fotografas buvo. Aš jį vedžiojau už rankas. Ir liepė atsigulti ir atsisėsti. O, o perkūnis, o šitas, o priskirtas prie antikos darbų. Internete pažiūrėtų. Tai iš vis internete gali atsijungti, apie mane tai yra daug. Ir straipsnių, ir darbų, ir muziejai tai yra viskas. A o čia Aleksandravičius padarė nuotrauką. Žinai tą? Žinau, Aleksandravičius fotografą. Puikiai nuotrauką rūpintojėlio detalė. Aha. Tai čia jūs, va ten, žiūrėkit, vienas prie vieną. Na, tai supranti, atvažiavo daryti mano portretą. Nu, čia, per visą dieną sukas, niekas neišeina jam. Tai vieną filmą, kitą neišeina, paskui sėdam kavos gerti, dar po 100 gramų išgėrėm. Jis tik pykšti. Sako, tu čia debra padarėjai, pažiūrėjai, ką tu čia padarėjai. Na, tai čia nebe aš, čia simbolis išėjo. Taip. Užtikrinti, paskui plakatą tokį išleidavo. Puiki nuotrauka. Labai čia. Gerai čia padaryta. O kelintais metais albumas buvo išleistas? Nu, turi pažiūrėti čia. Dabar tu datą aš neprisimenu. Čia net nėra visi apdovanojimai surašyti. Kol ta knyga išleido, po knygos išleidimo dar daug buvo apdovanojimų. 2008. A. Taip. 8. Medžio giesmė.
Kosmonautas? Kosmonautas. Jo įrašas yra? Yra, yra. Knygoje? Jo ir žmonos yra. Pala, kur čia buvo? Kada buvo? Prieš porą metų? Senai buvo, senai. Ne, tai čia atsiversim toj. Va, yra. Angliškai mokė. Suprantu, suprantu, skaitau. Sako, tu mokės smuiku gradyti? Sako, nežinau, nebandžiau, gal ir moku. Taip ir klausė anglų mokytą, čia parašė. Vėri. O čia jo žmona. Karol Babko parašė, čia jisai pats. Daug gerų atsiliepimų yra. Bet tai astronautas. Ir paprastas žmogus. Nedavė man su juo ilgai bendrauti. Giminės pasigirbė, žinot, į kavinės vėl kažkur. Tai... Ten yra metai, kada įrašas? 2015. Čia daug, man tai yra čia visokiam kalbom, ir prancūzai. O, tai tokias yra 5 knygas. Čia dar parašė dėdė Vytautai. Kada mes atsimenam savo mirusius, jie pabunda iš miego. Ūlė, gyvas, mes jį atsimenam ir mylim visada. Kaip gražiai parašė sūnų man. Ūlė vadina jį. Jis kada baigė universitetą, į Klaipėdą išvažiavo. Į Hebrą visą iš universitetą, kur buvo visi išvažiavo į Klaipėdą. Vicemero buvo, taip toliau, žinai. Tai buvo pakėlęs triukšmą, ne vienas gavo į sprandą nuo jo. Jis džiaugiai sako, o aš gavau, aš gavau, už reikalus gavo. Susvarkyti nebuvo galima. Sako, nu, be reikalų nepakelk, jeigu pakelį nenuleis be garbės. Daug aš į darboksų mokyti. Geras vyras buvo, ką jie šimtas, kaip nelaimė. Daug čia rašo visokį dalykėlį. Tai vyskupas irgi te rašė. Ai, teisingai, iš vyskupo gavau garbės raštą. Tai čia retas atvejs, kada iš jų gauni. Norėjau pasakyti, kad ir amuką geriau būtum įdėjęs. Bet gražiai tie parašyti. Ir į Seimą esu gavęs ten. Ir Seimė buvo pakviestas ten. Tai Seimė susirinkė. Tai... Atsisėdo, tie vietą nėra. Tiek prikvietė, kad nėra kur sėsti. O tie Seimūnai visi savo vietai susėdo. Čia vienas atsistoja man užpakalį atkiš, nesimato, čia patampi, kad dink. Neustok man čia saulės. Atrodo, ministras, tai buvo, tai atsisėda prie mano kojai, ten laiptų. O tai koks buvo renginys Seime? Deklaracijas kažkokia, tai buvo paminėjimas. Pasirašom deklaraciją, ženkliukus ten davus, ai, teisingai ten ženkliukus gavom, ten pasirašom tą deklaraciją Lietuvos jubiliejai, tai kažkokia. Tai. A paskui, kada atvažiavom čia į Kėdainis, vėl į šventę buvo ir aš pakviestas. Tu tie vėl gavo tos pačius ženkliukus, jiems sąmonė buvo eit vėl pasiimti, suprantat, ir jau gavai apdavau, tą patį vėl pasiimė. Ir vadovui dar, nu, tai kaip nežinai, tai taip, kai žinai, tai aš neėjau ten. Irgi būčiau gavęs tą ženkliuką, galvoju, gavau, nu kam ten naisai, o jo šalto veido, valdžia. Tikrai nusivylęs valdžia, kad labai, kad gyvena tokį gyvenimą. O Zarasuose 84 metai jau. Čia ir rusų kalba buvo prirašyta kažką. Zarasai, Maskoliai. A, dar vienas parašė gerai.
gerbiamas Vytautai, pasižiūrėjęs parodą, pasijautau laisvu, nepriklausomus Lietuvos piliečiu. Tikiu, kad po sekančios personalinės ne tik pasijūsim, bet ir būsim. Supranti? Ne tik pasijūsim, bet ir būsim laisvi. Matai, ką menas daro? O ir buvom kitais metais laisvi. Aš jau prieš tai buvo. Tai mano, kur parodos būtų, ant šlagas būtų, tiek žmonių prie, kad niekur nelys gali. Va. Tai čia 89 prieš nepriklausomybės paskelbimą. Taip, gražu. Aš visą laiką 16 vasarį darydavo parodas. 16 vasarį, nepriklausoma. Tai, tai kartais ateidavo, kartais neateidavo, tai papuldavo sekmadienį, dar kažką, aš vis tiek 16 darau. Tai visą jį čia padariau, tai ne tik pasijūsim, bet ir būsim. Ot ir buvom. Štai, matai, mano priešas, mano liežuvis. Tiek priešo prisidariau kalbėdamas, taip. Nu, neišeina. Nu, kaip aš galiu meluoti? Tai ir dirbamas meluotori. Taip, jeigu jau vienoje vietoje, taip. Aš tikiu į Dievą, bet aš netikiu taip, kai jie tiki. Aš ne davatka. Aš tikiu kitaip. Žmoniškai tikiu. Į gėrį, į meilį. O ne tokį Dievą, kuris ateitų ir sakytų labas ir daug paspausiu ranką, tokio nesutiksi ir nepamatysi. Nėra, tik visi savanaudžiai. Žiūrėk, Amerika, kai buvo bažnyčia, tai ten jie lietuvių pamokslo tie buvo, bet angliškai kalbėdavo, lietuviškai nemoka. Kiti būdavo rinka tas aukas, samtelės auks ant kota, žinote. Į vidurį tą samtelę tokią skylę, jeigu smulkis mes iškris ant grindų. Pupelinis, kad mes surinka. Atėjo naujai greit vėlia atlekė, kiš, kiš. O kam tą skylę? Kad smulkį nemėtytum. Gerai, čia gera mintis. Na, ir kada išeini jau tada, gerai, kitais metais, kitą sekmadienį vėlia ateikit, pas mūsų vėlia ateikit. Čia pasakė, aš iš Lietuvos atvažiavęs, tai mane kažkaip tai pasakė, o gerai, atvažiavau, atėjai bažnyčia, šaunuolis, viskas. Ateik, po mišių padarysim kuku. Apačioj, kavinė po bažnyčią. Nuėjau tenais, jisą profesorių tenai, kitur. O te pasirodė, niekas tai nevaišina, pirkis pats. Pas mums, jeigu kviečia, tai kviečia. Nu tai gerai ten. Išgėrėm viską, paskui dar yra ten kiti jau. Apie mane pradėjo suktis kalbės, sako, kas mokat angliškai ir lietuviškai, kad vertėjai man pabūtumėt. Paėmė vertėjus, vienas jaunas rūkas priejo. Ir ten popiežius, antrą, Jono Paulio antrąją viršaldytuvą, portretas. Sako, kuniga, pas mus jo portretas, altoriai yra iškabintas. Jeigu pas mus tai pakabinsi virš šaldytuvo, tai sako, tau davatkas per galvą duos rožančiais viskas. Jis tik pažiūrėjo, tu man davai kultūrinį smūgį. Pamovė, žinai, kad kaip tai drįsti taip daryti, tikintieji. Ir visą laiką prašo ir prašo ir prašo aukoti. Laiškus rašo, čia reik, kiti dėmesį nekreipėtas, net neskaita tų laiškų. Tai bažnyčia buvo, to bankrutavo, nebėra, tai buvo. Iš tos pačios išėjo lietuvių krikščionį, atėjo meksikiečiai. Esi gitaram, ką duoda bažnyčiai, malda tokia, linksma. Matai, tas tikėjimas. Ir aš labai daug bažnyčių praėjau, Niujorke, labai daug. Man iš įdomumą, visas praėjo tie apie menus, apie visą, bet kaip Italijoje buvo, tai tokių nėra. Italijoje, tai bažnyčias ten labai jau. Matant, kiekvienas žingsnis – istorija ir kraujas. Istorija ir kraujas. Tai mat negali atsatyti, tenas irgi vagis buvo. Kitur namai stovai skylės matyti. Mat, apklijuota marmuro buvo, tai išvogė žmonės. Santo Varėno kapinės, kur čia neleidžia be leidimo eiti. Nebelaidoja. A lietuviai įsigūrinę pastatę koplyčią. Vėjai, medijai išvertė. Jie į tą vietą, va čia kardinolas Antonis Samarė protegavo. Lietuvių visur įlindas, žiūrėjus, kad. Nu, mane įleido be to.
be leidimo, čia pamatė pagyvenęs žmogus, viską nepridarys juoką. Tai ten pasikleisė tose kapinės. Ten tiek skulptūrų, tai didikų, Garibaldi net yra tas, kuris padarė pervizus pan Italiją, žinai Garibaldi, kur atėmė žemės iš viskupų, armija kiekvienas turi, armija su valstybina, viskas, suprantate, tai visi supykai Vatikano sulinda. Sulinda dvasiniai Vatikanai ir viskas atsiskiria. Valstybė valstybėje buvo. A paskui popiežius Jonas Paulius II, dabar tas popiežius yra, jo daro tą viską, bet negalim padaryti, tiek įsisenėjo, ten korupcija didžiulė. Negalim padaryti iš karto. Ko čia jį pas mus? Tokį davatką pas mus ateina, reikia įsižiūrėti viską, žinai. Apie tą tikėjimą. Nu, kvailysis kažkokia. Sakau, negalvau, kad aš čia kalbu, kad aš esu eretikas, aš tikintysis. Tai aš protingai. Užgėrė. Atėjau, tai ir meilė, žmoniškumą visą. A dabar Dievas, jei Dievas, Dievas visur. Ne, sako, aš to pasakysiu, kas Dievas, jis su kunigu ginčiais. Sako, Lietuva turi tokią himną, kur ne viena valstybė tokią himną neturi kaip Lietuva. Lietuva tėvynė mūsų, didvyrių žemė, taip toliau. Ir kunigu vienam sako tą visą. A jis sako, ne, negerai, kas negerai, Dievą mini mažai. Tai sako, man prašau pasakyti, kas yra Dievas. Kunigai, na, va, tai prasidėjo trintis. Aš jam pasakiau, tai jis nubėga nuo manęs, kas yra. O jis pasakė, atsakė į klausimą, ar jūs jam tik tai pasakė? Jam, jis nieko nesu, jis atsakė tą pat, ką į Davatkas kalba. Katekizmai, kas yra, tai ir plepa. Kai mus mokė per pirmas komunijas, kada priminėjom, tai išmokti reikėjo. Ta 10 Dievo įsakymą, kur niekas nesilaiko. Niekas nesilaikė 10 Dievo įsakymų. Čia buvo vien kunigai pas mane atėję. Irgi pasakau, kad niekas nesilaikė. Oi, kad šokant, manęs jos vyresis nuramina miškį. Kad nešakinėti. Čia nedraskykit akių. Sako, kad žmogus protas negirdi žodelio ne. Jeigu nevok, neužmušk, turėtų būti dovanok arba mylėk. Be jokių neįdėmų žodelių. Jeigu 10 Dievo įsakymų laikytis, policijos nereikia, advokato nereikia, prokuratūros nereikia, teisėjų nereikia, kiek išlaikyti, kurie nereikalingi. Tik laikytis to, kas ten padaryta, kas pasakyta. Reikalingus. Ten parašė ne Dievo 10, protingi žmonės parašė. Ten Mozė, kiti, žinau, tą istoriją, šventą rašą skaitau irgi. Paskaitau ir nesutinku tik, kad parašyta. Matai, a kada dar ateis kitą kartą, vėlgi taip galvos. Tai užtat ir pakils. Religija kita bus. Jis turi būti, turi drausti. Tai aš tą maldą gerai pritaikysiu darbę, kad va, ne į darbą nepavėlokam, į maldą nepavėlok ateiti. O su rankam susigėmų kalba. Tai Vytautai, jūs man sakėt, kad jau ir ant kapo pastatėt paminklą net savo, toks. Kur čia toks drąsus skubėjimas į kažkokią tai stotelę, kurį dar galbūt nelaukia jūs? Mano žmona buvo menotyrininkė, amžinatilsis, ir myrė, žinai, iš Vilnius, išvažiavom, kartu važinėjom. Rašė knygas, straipsnis rašė tokios dalykus, užtat aš galėjau į knygą leisti, kitą. Jau mačiau, kaip dirbama yra. Ir jai padėjau ten daryti tą visą leidybą, tą visą. Buvo su aukštu įsilavinimu viską. Na ir pasimirė jinai. Pasimirė, tai čia ją palaidojo, jai paminklą pasačiau. Pasačiau kryžių. Čia vat yra. A pats laiką turi, aš prieputį ilgai. Ką? Laiką pats turi. Aš turiu, aš jį matot, kad ramus. Ramus. Ir kryžį padariau, va. Čia antrą pusę, man atsivertė. Jei čia kryžį padariau. Va. Čia jos nuotrauka. Ir čia ant kapo. Ant kapo va jos. Čia fragmentas. Matau, labai gražiai atrodo. Va. Ir čia yra ta tvorelė eina. Kada tvorelė, kada žmogus gimsta, iš dulkės kylės į dulkę pavirsi. Pakyla eina, tvorelė eina, eina aukštyn, aukštyn ir susisuka vėl. Skaitos, tai išeini, pasiekė apogėjai, susisuka vėl į žemę. Padariau kryžį. Ir supranti, skatina. Tautodalį kitur, kad darykit kryžį, dar kažką, tai padariau kryžį, nei vienas nosės neįkišė, nepažiūrėjo, kokią aš padariau kryžį, suprantat? Man jau tie pima, ką darau, vis
kad jie rodytų iniciatyvą, tai būtų gerai, kad aš rodu iniciatyvą, tai negerai tada yra. Tai padariau tą kryžį, nu ir technologija buvo ne ta mano čia. Prie žemę pradeda pūti ir nukris jisai, žinai, tai visą. Tai paėmė kitą restauravų, tą visą, vat, iš kryžės padariau koplysulpį. O tai prie to pačio į savo. Tos dvi žmonos mirė mane. Pirma mirė ir antra mirė. A dabar šitas, oi, nemiršta. Jo 26 metus gyveno su ją. Aš jį jokiuos, sakau, išgyvenu 20 metų, įsekantį, žinai. Mat gyvenim taip išeina, žinai. Kiti žmonės, kad nežino, galvoja. Kad kažkas tai dabar lyka. O tas olyka irgi vertas ten objektyvo tas paminklas irgi. Na, čia fragmentai. Tai iš kryžio padariau tą, žinai. O čia irgi tas nugriuvo kryžis, šlapaberžį buvo pastatytas. Irgi žuvusiam bažnyčiai. Čia himnas dar kaliau, viską tai vat. Dabar neaktualo, tada aktualo buvo. Lietuviškumą tai išlaikyti. Tai va. O čia va. Sūnui kaip padariau, čia Italija yra tas paminklas va. Kur yra jisai? Italijai, Romai. O čia jisai pats va. O kaip sūnui paminklas Romoje? Muziejai. Jis muziejai yra? Ne, muziejai tas darbas yra. A, šis darbas, a, aišku, muziejai. Supratau. Mhm. Mhm. Ir daug gerų darbų padarė. Sausio 13 žuvusiam Kancevežį Kanapinskui padariau. Čia daug ir pamatys, tada knygą duos, čia daug yra. Bet apie save čia mažai dėjau, ne dėjau iš viso, tik dėjau žmoną ir savęs, kai dėjau, kad vat, labai lakoniškai, kad liktų laisvo laiko, kad būtų darbai sudėti. Tai Vytautai, aš... Čia 10 dievo įsakymų. Ir kaip čia reikia juos perskaityti? Nu, perskaityti reikia, kaip užrašyta. Visi 10 dievo įsakymų. Ir jie visi išrašyti čia? Tai. Sakau, viską parašau, kas svarbiausia, ir religija, ir gyvenime, ir tie įvykiai, kur klostosi.